Labas vakaras. Vienas iš tų rungtynių, kada gali pasakyti po, kad išėjome į rungtynės ir neatlikom savo darbo. Čia gali daug ką kalbėti, grįžti prie tų pačių situacijų, ką kalbėjom, ką akcentavom, bet ne apie tai. Čia yra paprasčiausiai charakteris ir išėjus nusiteikimas toksai, koks turi būti kiekvienose. Šiandien dėja to nebuvo. Čia yra mano kaltė. Jeigu tai padės. Todėl, kad numatyt, Parachovskis suspazmavo nugarą pradžioj. Echodas turėjo problemų su baudom. Antram ketvirtį tris pražangas, todėl Einaras turėjo žaisti. Kai kurie kiti žaidėjai turi savo problemų. Čia gali, kaip sakau, daug pasiteisinimų kažkokiu tai ieškoti, bet ne apie tai. Jokio skirtumo, kas žaidžia aikštelėje. Tu paprasčiausiai turi jausti atsakomybę savo darbui prieš savo fanus, savo namų aikštelį ir turi arti to aikštelį. Taip kad čia turėjom rungtyniauti ir tai, Eimantas rungtyniauja per daug minučių, kai kurie žaidėjai irgi. Gerai, ar pozityvesnių dalykų galima didžiai sugrįžimu? Sunku ieškoti, čia neieškokim gal pozityvumo po tokių rungtynių. Na, džiaugiuosi pergalę, ilgai laukta. 12 iš eilės buvom pralaimėję, būčiau kaip treneris įėjęs į antirekordų suvestinę klubo. Džiaugiuosi, kad laimėjom. Džiaugiuosi, kad žaidėm galų gale kaip komanda. Su vyrais įvyko pokalbis po dviejų iš eilės, nu ne po dviejų iš tikrųjų, po daug iš eilės, bet po ypatingai skaudžių dviejų prieš Žalgirį ir prieš Lietkabelį, kur praktiškai buvom subirėję kaip komanda iš vidaus. O dabar, pažiūrėkite rezultatą, visų pirma pradėjom gintis, kas buvo akcentuota, kad turim gintis, norint laimėti kažką, tai turim pradėti gintis. Ne puolimas laimi, kaip įsivaizdavo, kai kurie žaidėjai pradėjo kalbėti vieni ant kitų, kad tu meti, tu nemeti, tu pasuoji, tu nepasuoji, o gynyba laimi. Ir buvo akcentuota surast, rungtynių eigoje tiksliau, buvo surastas kelias žaist prieš jų jaunų žaidėjus, kurie buvo išleisti į aikštelę, arba prieš tos žmonės, kurie silpniau ginasi apačioj. Tai Sirvydis, tai jaunas vyrukas Lietuvos ryto, net nepasakysiu pavardės, pirmą kartą matau. Ir prieš jų mažus porą kartų užcentravo mūsų Martinas irgi. 9-0 metėm tritaškius, tai daug kas sako, kad žaidėm nepataikėm du tritaškių, žaidėm iš pokrepšio ir tas pasiteisino. Sensacija yra sensacija. Treneri, iš baudos aikštelės 52 taškus pelnėte, kaip pavyko laužti tą baudos aikštelę? Tai aš kalbėjau, tai ir sakau, kad jie leido žaist jauną žaidėją, kurio pavardė yra Tabutis. Mes prieš jį stengiamės išnaudot savo penktą numerį, tai yra Maldūną. Toliau stengiamės išnaudot prieš Nidhemą ir Stipčevičių. Martiną Junakovičių poro kartas irgi atliko iš pokrepšio metimus. Ir Matulį Gintą dengė Sirvydis irgi poro kartų. Nu, praktiškai susikoncentravom į žaidimą iš pokrepšio. Paprasta motivacija, nu tai kokia gali būti motivacija? Esam vienintelis klubas LKL šiuo metu, gal vienintelis, gal per smarkiai pasakyta, kuris esam pilnai atsiskaitę su žaidėjais. Tai yra, sakyčiau, prabanga šiai dienai žaidėjam ieškot, kaip sakoma, užpakalinėje kūno dalyje smegenėlių ir nežaist ir neatsiduot komandai, turint tokią stabilią situaciją. Tai va čia buvo paprasta motivacija. Ir žaidėjai suprato tą ir rezultatas. Netrukus užsivers LKL langas žaidėjų registracijos, ar planuojate dar pasipildyti? Ne, neplanuojame jau turbūt niekom pildytis, užtenka. Dar turim du žaidėjus traumuotus, kurie atsigaus, tai Labutis. Einikis turbūt jau nelabai atsigaus. Rotacijai pilnai užtenka, kad turim 11 žmonių, nesipildysim šiuo metu.